Ar žinot, Mauseriai, kad Lietuvoje kartojasi Ukrainos scenarius? Ukrainos scenarius. Taip. Tai gal Binta rūkiate, ar Kolorado šitas ūtelės, gal gal apsedu, duokite aš jums paieškosiu. Palėti mane, aš to galvo nupjaunu. <gles> nu, aš desantūroje tarnavau. Nu, klausiausi. Jūs paklausykit, ramiai. Ramiai, išklausykit. Beviltiškai prapylusi Lietuvos prezidento rinkimus, broni Ropė pareiškė, kad tapsignalinos prezidentu. Ką jūs šitai, pelių peliuk? Nu, ko žmogus neprišnieka, norėdamas pakelti savo dėgą? Nesumenkinkite Ropės, tai pirmas žingsnis į separatizmą. Mes žinom, kad Lietuvos konstitucijoje nėra, kad būtų galima būtų, kad būtų du prezidentai. Tai reiškia, čia tiesus kelias į demokratinę Ignalinos Respubliką su sostinė Didžiąsalyje. Vien kalbų, sukurti valstybės, nu, kaip žinote, pats neužtenka. Ignalinoje yra visko, kur reikia Ropės Respublikai. Teismas, policija, mokykla, pasienio tarnybos bazė ir net sugrįvęs tramplinas. Tram... Tramp, tramplinas. O prie ko čia tramplinas? Aš nežinau, prie ko, bet Ropė, juom labai didžiuojasi. Kiekvienas valstybės vadovas turi turėti trampliną plėstis. Dūmai atsakėt, kad sugrįvės. Reiškia, Ropė nesiplės, reiškia, bus maža separatistinė Ignalinos Respublika. Reiškia, po gegužės 25-osios, norėdami aplankyti ežerų kraštą, turėsime gauti Ropės vizas. Man atrodo, kad jūsų galva rimtai Kolorado. Babelas, pagreužyje. Nereikia ironizuoti. Kryme, margalapiai, mažyji žmogeliukai, panašus įropė, susitvarkė be šūvio. O žemė užsieniečiams Signalinos Respublikoje bus parduodama? Ten nėra žemės, ten vien tik žirai. Net Ignalinos valdybė įkurta valtyje. Už ką balsavai, sabak? Atsakyk. Atsakykite, už ką balsavote, jūs pėlės padidalo šunį? Iškama. Atsakykite klausimą išgama. Atsakykite klausimą, ar aš to apsikeisiu su jumis sakiniais. Skaičiuoju iki 3, 1, 2, 3, skaičiame sakiniais, to imkakinis mano išgama. Už ką balsaivai? Už ką balsaivai? Už ropę. Na, nu, dabar galime tiesiog sakyti, gerbiam žiūrovą.